كيفش ياوس نكرام كان لا إرشد يانجا بشكوكا بوس لينكس ما ويكس ما جاجا reiškisi, aš kaip ir nenorėjau filmuoti, taip savo žiūrėjau, reiškisi, patikrinti porą kapironų nušauti, bet man iš jų pradėjo kristi labai linksmi minikai, todėl aš nusprendžiau vis dėlto pafilmuoti. Gal kas nors smagesniškai, va kaip matot, man iš dviejų kapironų iškrito 24 pėdai. Nu, šito ne. Ten vien žodžiu, iš vieno buvo 14 pėdų, iš kito 10. Nu, kaip matote, šiuo tokiam kaip ir biški naujam lygiai, tai yra, aš medžioju kapironus. Kas galėjo apie tai pagalvoti, kad užėjimas ant 70 pėdų. Šiuo metu pas mane liko 51, tai yra aš iššaudžiau 19 pėdų. O atgal gavau jau 26. Nu, aišku, jie labai stipriai kandžiusi. Kol kas mus vienas dalykas aš batų neturiu, o antras dalykas, nu, jie pakankamai aukšto lygio. Bet aš sugalvojau tokį savo pasilinksminimą. Oi. Ir jau vieną dieną jas medžiojau, tada irgi buvo labai linksmai. Jie man, tiksliau, jau trečią dieną aš jas medžiojau. Vienu žodžiu, jie gan linksmai pamėto kartais. Ir kiek žinau, jie kaip ir nėra blogi mobai. Tik tai aišku, kad aš anksčiau jų nemedžiojau, todėl kad nu, galvojau, kad aš dar nesugebu, negaliu. Ir taip ir buvo, dabar jau, kad matot su mano ginklu ir stiprintuvu, tai iš viso. Jeigu pas mane būtų išauginta Lara, pas mano gyvūnėlis, tai turbūt būtų dar geriau, nes jie paprasčiausiai. Nu, nu tai, kad nespėtų daryti iki manęs, bet būtų dar paprasčiau. O dabar maždaug aš kol vieną užmušu, vieną du kartus mirštu. Kaip man pasiseka, čia nuo to priklauso. Kartais ir daugiau kartų mirštų. Nu, kaip išeina, taip išeina, bet jeigu ką, būsim linksmi. Matyti, kaip nekromas skraido. Bet šiaip mobai pakankamai galingi, pas jos gerokai virš 1000 gyvybių. Aš dabar tiksliai neatsimenu, bet 300 atrodo pirštus ar net daugiau. Balansą aš dabar nežiūriu, nes kaip sakiau, aš įlindau paprasčiausiai pasitikrinti. Ir su tuo balansu ten netą nesuprasi, ten žodžiu. Jeigu pagal puslapį žiūri, tai vienaip atrodo, pagal tate žiūri kitaip, vienu žodžiu, nu, aš kol kas nėra čia kažką labai skaičiuoti, nėra pas mane tokių užėjimų, tokių, kaip pasakyt, čia net nežinau, kaip išsireikšti, nu žodžiu. Ne tokio lygio aš dar žaidėjęs, kad čia jau tiek skaičiuoti, kaip kiti būna ten iki centų skaičiuoja. Nu, 3.30. Nu ir man visu taip reikia po vieną gaudyti, reiškiasi. Nu ir žinoma, pas mane jau trečia profesija šia. Prasivysiu, taip. Brauleris, čia pabudėjęs su pirštinė turbūt.
prieš tai iš kažkur pas mane atsirado 8 lygis medžių kirtimo, niekaip nesuprantu iš kur, kai buvo 6 sekosto. Ir dar kažkokia profesija. Kažkaip neatkreipė dėmesio. O, šiandien nekromas toks biškiai. Kaip čia pasakyti, nesusikaupęs, nes kaip sakiau, aš paprasčiausiai įlindau patikrinti, bet kadangi pradėjo tokius mėtyt minikus, tai pagalvojau, kad gali išmesti kažką skanaus ir dėl to nusprendžiu filmuoti. Štai toks ir nepasiruošęs, jau tai galim išsireikšti. Bet manau, reginys bus linksmas, ypač jeigu mes netyčia ką nors pagausim. Balansas mano, kaip sakant, yra visai dabar silpnulytis, nes buvo daug minusų. Aš labai daug praminusinau ant šitų, ant zombio, tuo eventiniu. Na, dabar bandau atsigauti vėl pabiškį. Sekantis video bus turbūt apie mainą. Vėl. Arba iš vis bus vieną kartą per savaitę, nežinau. Sekant, lietuviškai nelabai daug žiūrinčių yra, pagrinde visi žiūri rusiškai ir tų žiūrovų žymiai daugiau. Jis yra skirtumas, kur per vieną dieną vos ne 100 peržiūrų surinka, o kur per kelias dienas ten 20-30. Taip kad aš lietuvių aišku neapleisiu, nes aš pats lietuvius ir visada buvau, kaip sakant, patriotas, bet patys suprantat, kad peržiūras norisi daugiausiai. Kaip gražu, žinutės, menungai. Pamiršau eiti atgal. Gali būt, kad mane užmuš. Nespėjau. Iš jų šiaip krenta, toks jau to parodysiu. Va toks va aliejus va. Vienas bankutė 5 pėdai. Ir pusėje, reiškiasi, markapas 110-120%. Bet kažkodėl va pas mane stovi, nieks neperka. Nežinau kodėl. Gal kaina dar labiau nukryta. Ir taip pas mus liko biškį daugiau negu 31. Thank you.
Ir va, vėl mėnikas, vėl 12 pėdų. Bet krenta kol kas tik tai šrapas. Nu, ginklą jūs jau mintinai žino. Čia man yra Aziz CB20. Jis uždėtas amplifieris. Ar Matrix ten koks? Ei. Mama. Skaudėjo. Tu aš jau parodysiu. Taip, ginklas pas mus Aziz CB20, kaip sakiau. Jis išdėlį tokenus ir va, kaip matot, jo kaina 60 piekų. Aš jau nežinau, kiek čia laiko šaudo su ją. Šiam 4% efektyvumas, 15, nu, grubiai 16 piekų galim skaityti. Šūvis ir damage'as. 3,28, šiandien 5,5. O šitas amplifieris jau toks. Ar Matrix'as B20P. Jis prideda 20 damage'ą, nu ir žinoma efektyvumą. Bet jis dar prideda, kad šaudytų 4 piekais brangiau. Tai nu, daugiau šaudimų išnaudoja. Jeigu kas nežino. Nes yra žmonės, kurie, jį, kaip sakant, jie šitose dalykose nesigaudo. Čia mes, kaip seniau žaidintis, pripratę, mes nemastom apie tokius, nu, ne tokius mintis. Na, jie gal nežino. Nu, va, čia tokia biškia informacija. Ir pas mus tokia va naktys čia. Bandom toliau savo laimę. Pas mus dar už 34 pėdų šovinio. Lyko. Per iššaudom 36 pėdus, o gavom 54. Ten toliau bijovait, kad turėlės jau neiššaudom. Taip, tai būtų galima eiti toliau ir jis būtų neužmušęs, nebėjęs. Ja. Čia taip, tokie lyriniai nukrypimai. Šiaip iš jų dar krenta tokie grybukai su labai nerealių markapų, tai yra iškrenta, įsivaizduokit, grybukas, kurio vertė pagal TT vienas pėdas, o parduoti galima šiam 5-70 pėdų. Tai yra kiek 65-70 tūkstančių markapus. Nu, tepalas anksčiau buvo brangesnis, buvo galim po 130% net pardavinėti, bet ne visada jį perka. Taip. Pikšt, pokšt, kėberi okšt. Čia jau labai silpnai šio pakryto. Taip, pabandom tą tolimą pasigauti. Kažkodėl šiandien krenta tik šrapnėlė. Ai, kauliukas va iškryto. Pirmas. Va, kaip jis atrodo. Su tokiu tentakliu. Toks ateiviškas, kaip iš pasaulio karų.
Ах, тут зараза, тумажусь. Чуть-чуть вел притру. Vis nepataikė, nepataikė. Atsiblėsiau, minutėlė. Biškį užnišį. Ten pusė. Ir dabar atsirado tokia biškį tokių visokių nesąmonių, pavyzdžiui. Anksčiau būdavo, nežinau dabar aišku kaip čia su tais viteriais, bet būdavo anksčiau nieks nežiūrėdavo šitą. Kad pavyzdžiui, jeigu jum nėra kitos išeities, tai jūs bėgat nuo mobo ir nuvedat jį po tą vadinamą turėlį. A dabar už tai galima gauti baną. Va tokie dalykai. Čia vėl tokia biškį kaip nesąmonė atrodo, kad negali paimti taikinį, negali šaudyti šiokie tokie va dalykai. Va ką, piškinam toliau? Kažkas va, zombius mušą, jam krenta, man nežinau, man tie maigimai, tai baisus dalykas, aš daugiau ten tikrai niekada neįsiu, nes praeitis metas tas pats buvo, aš savo pirmą vopą ten prapyliau, šiemet užėjau, ir vėl prapyliau ten, nežinau, apie 80 pėdų į minusą, taip kad daugiau nenoriu, ačiū už tokius malonumus. Žiūrėsim, gal kažkur atiduos. Bet dabar pas mane va, 58 pėdai ant rankų. Ir šiandien 70 pėdai. Nu, tai dar yra visokių šitų. Tu prasme, tas va, aliejus neparduotas iš 20 pėdų. Ir sandalytin biški šmaino yra. Kas padėta, kad prikaupt didesnius šitus. Nu, krūvėlės, bet ten irgi ne kažką labai. Nes irgi buvo jau maina 90 pėdų, bet kažko ypatingo ten negalvo. Ką, einam dabar šitą gal pabandom, arba šitą. Kuričiai. Kažkai nesąmonė. Ai, gal jį reikia būtinai tą galvą paimti į koją. Ir visi laikai pritrūksta vieno šūdo, tada miršti. Nekingai aš. Jau ne pirmas karas. Aš tai ir sakau, kad jeigu būtų šitas bonusas greičioje, ne? Bėgimo, ėjimo, tai aš tikrai, ne, kaip čia pasakyti, pabėgčiu. Tam reikia arba nusipirkti už 30 dolerių šitą starter packą arba sireną nuvažiuoti gauti tokią lasdą, kuri duoda 10 ar 8 procentus netiminio
bonusą paprasčiausius, bendrai su ta lasda nepadėtų. Arba reikia praeiti enigmą. Yra tokia misija, kuri duoda specialų kostiumą 10% priedo prie bėgimo greičio. Opa, o čia to mane išdūrė. Ką bandom su ją? Kuris atsirado, matėt? Gal iš čia specialiai atsirado koks turtingas. Bet atrodo vis dėlto bus po tų visų minikų, bus minusiukas ir nemažas apie 20 pėdų. Tai jeigu šitie, kur liko, nieko neduos, vis man liko visi labai 15 pėdų šovinių. Ką bėgam, damušinė. Biški negerai atsitiko, bet to aš atsikysiu žmonės. Man atsiranda vis daugiau, reiškiasi šituo pažįstamu. Ir štai tokiu atsitinka. Žmonės nori bendrauti, nori šnekėtis, kaip sakant, išduoda klausimus visokius. Na, o aš kiek išeina bandau atsakyti, ką žinau. Čia visai linksma dabar. Darosi. Gerai, kažką čia reikia daryti.
kaip čia man dabar su jais laikytis. Patranka. Išmogu iš tokios šautuvų baigti. Taip, kurį čia šaudžiu iš jų. Aš nebeatsimenu, nes aš praradau pėdų kovą. Kažkiek. Ir taip minus. Atrodo, va tą. Tikimės, kad šešytis. Prisišnikėjo, prisimakalinėjo. Na, einam damušim tą. Baliam, prastoja. Ai, kai šis zarazė. Spėjau.
Gerai, Hebra, nepykit. Atsiprašau. Žmonės reikalauja dėmesio. Bumst. Ой. А, типа, шо? Бардак с кошки, да? Peronas. Mas bom, isto não sabe onde tomar energia. Caso de bar. Noriu pasakyti visi nelėvais. Aini, patikrinsi. Kas šį pradėjo? A, taip ir yra. Kaip jau taip greitai baigėsi, matams. Vienu žodžiu pridarė biškinį sąmonę pagaudinį su fanatais. Bet tiek to. Kas vėl, ko tu nebūdė? Taigi patysiau. Tu ten neik. Nebūtaka. Nu ką, minusikas visi mato dėsnis. Iš 25. Nors ką žinai, gal galvas dabar išmestu. Kad ir minika. Kas ten žino, viską būna. Pati žino. Pagaliau aš priklau. Ejau, išmėtų. Ką mes šį išmokom? Piramidė ar 12 lygė. Oi. Taip, einam iškot vienišių. Mes kai jų daug, tai nelabai linksmai gaunas, ne? Nu, einam šitą labai imsiu. Dar kokį vieną, gal du maksimumą iškosiu. Pričiausiai tik vieną. Aš biškai nesupratau, kas išėjo iš ryto. Už 3 pėdus ir kur viskas. Ai, čia kažkokie lagai, žiūrėkite. Tik dabar atsirado šitas.
bėgstas. Ai, ne. Atsiprašau, čia aš netam pažiūrėjau. Gal aš ten daugai pažiūrėjau? Ai, jo. Tengi buvo 21 pėdas visi. Dabar... Nu, dinas, kiek 16-20 pėdų dinas. O jeigu šiandien niekas neatskris. Šalinuko beveik neliko. Taip jos tampom ir šaudom. Bet kaip sakiau, čia paskutinis tampa. Nu, gal dar vieną kaip nors ištensiu. Nu, mirk. Eišė. Vis pamiršti. Vietoj vaistinėlės piškalą išstraukti. Ja, toks savotiškas šiandien video gavos pas mus. Ta būdelė bėgioja. Na, kad nišų šikaupo. Taigi, mūsų rezultatas. Nu, čia grubiai 58 pėdai, ne? 59. Tiek to šonimus perviršim. Gerai, dar vieną šoną. Dėl visi pykto apie 8.30 šrapą. Vienu žodžiu, o tiem su 70 pėdai. Aš atvirai pasakys, net nepažiūrėjau kaip šarnių, bet turėjom uždarbti būrą. Taip, kad pas mus dar pridėti vastimėlį už 4 pėdus. Taip, pas mus 16 pėdų, minusas kolkas. Jau to dar šitą nupiškinsiu. Tada žiūrėsim, jeigu šią nieko neskrisim, kai neskrisim. Taip sakant, gausius tokia šarlė marlė. Iš esmės tas švėl ratais bėgai, ne? Nu, toks vat rytinis vietoj kavos, taip sakant, pasilinksminimas. Dabar yra 5:30 ryto. Manau, jų liūdna nebuvo. O man šitie mobai, nežinau, patiko. Ar aš čia teisingai darau, bet kažkurio momentu čia buvo
kai mano draugas gamerį matė streamino, jam, reiškia, tie Uberį, kaip ir anai sakė, jam reikia ant šitų vaikštų. Nu, tiesa, jam sakė, kad reikia su Teamu vaikštų. Bet jeigu Teamu gerai, o ko vienam blogai? Pavyzdžiui, tokį grybuką pagauni ir viskas, visą tavo medžioklę atsitavo. Galėm. Zarazo. Maniakas kaperonas jangas. Jis užmušė maniakas kaperonas jangas. Taigi, mūsų užmušė. Kas čia? Kaip iš šitų pibėgant? Užmušim paskutinį ir baigė. Tada bus tikslis rezultatas pas mus ir mes žinosim visą. Taip šiandien tas jaunas iškis. Tai 13 lygis paramedikoms. Oi, oi. Ale, krūtas. Tikiuosi, man užteks į nuvalį. Nu, nieko gero. Taigi. Paverčiam šitus iš šonus, ne? Ir pas mus dabar, taip. 57 pėdų šaunų, tai yra... A, nu taip ir liko 58 pėdų. Tai yra mes minus 16 pėdų. O ko šitam dėmė? Kągi, su jumis buvo Nekromas, jūs buvo Nekromo kanale. Mes medžiojom kaperonus ir žaidime Entropia Universe. Ir noriu jums palinkėti, kaip sakant, kuo geriausios sveikatos, kuo geriausios, kuo didžiausios sėkmės. Ačiū, kad ateinat, ačiū, kad žiūrit, kad būnat, kad pasirašot prenumeratas, dedat laikus, kam patinka, nu ir žinoma, rašot komentarus. A dabar iki kitų susitikimų.